Un tu kas pradėjo ožiuotis, jau senokai jisai čia rodė kokį ožį savo, tai galvoja, turbūt reikia biškį parodyti. Nedirba cilindras. Fainai, užsidegė lemputė, čia aišku, to purkštuko. Kaip čia? Netraukia, supranti. Anksčiau taip gerai lupdavosai, dabar netraukia. Tai žodžiu, reiks žiūrėt. Šiaip jau buvo kažkada važiuojant tiesiog taip pykšt, užsidegė lemputė, ten toks truktelėjo jisai, paskui užgeso ir viskas buvo gerai. Galvoju, ai gerai, normaliai čia taip tik tai jisai. O dabar stovėjau čia, supranti, laukia užsakymo pasiimti iš Hesburger ir užsidegė ir pradėjo nedirbti cilindras ir nedirba ir dabar nedirba. Reiktų čia prasmaug gal normaliai, supranti, bet žodžiu, paliksim rytoj šitą reikalą. Reiks kažką žiūrėti. Užtiesa, kad čia diagnostikos jokios nepasijungs ant jo, nes nėra fyškės normalios, 98 metų mašina. Nu, pakarim, pažiūrim, ar yra kompresija. Nu, iš kūrimosi panašu, kad kompresija yra. Kuro tikrai paduoda, nes tik vienas purkštukas visiems duoda kurą. Reiškia, nėra kibirkšties, tai žiūrėsim, žodžiu. Ha, iš ryto vėl dirba. Vat ir pradėjo nedirbti jisai mum. Pakūrenom, pakūrenom ir pradėjau nedirbti. Pabandom atjungti vieną bobiną. Ir gerai, šita rytė veikia. O kita, įtariu, neveikia. Ar aš teisus? Ava! O, reiškia, mes ant dviejų cilindrų dirbam. Tai greičiausiai šita rytė pasiprašė atostogų. Tai pažiūrim, ar čia rytė bloga, ar čia signalas iš kompo neateina. Tai dabar pabandysim užvest, pažiūrėsim, ar vis dar nedirba du cilindrai. Tai žinom, kad šitie du nedirba, kurie yra pajungti į tą rytę. Tai pajungsim šitos rytės laiduką į šitą rytę, nes šitie mūsų dirba. Tai jeigu mes pajungiam į aną rytę laidą ir tada šitus pipladžius perkeliam šį čia, kadangi valdom mes kitus du cilindrus, tai tos pačius du cilindrus reikia ir pipladžius perkelti. Ir dabar, jeigu kuriasi, tai reiškia, kad rytė yra gera. Nu, žodžiu, nesikuria, ar čia kažką bandau, gal tą kibirkštį duot, bet jam nelabai sekasi. Ir vienu žodžiu, du žodžiai, kad šita rytė bus bloga. Tai bent jau nustatėm gedimą, kad labai gero žiniot negaliu pasakyti. Nes reikia rytės, kuri nežinau, kiek kainuoja, bet mes to sužinosim. Aišku, galima šrotiniais ieškoti, kas greičiausiai ir bus, arba kažkokią pritaikyti. Tai išsiėmėm. Ir gera žinia ta, kad šitą rytį radau, taip sakant, ten už nepilnai 10 eurų. Taip papigiai. Užsisakėm žodžiu, pakeisim ir manau, kad viskas bus ok. Ir iš tikrųjų, kadangi jų tokia kaina yra, ir gero gamintojo irgi ten 5 eurais tik tai brangesnį, tai aš galvoju, galbūt reiktų E30 Wasted Spark padaryti su šitom. Aišku, žiūrėsim, kas ką gal yra kokių geresnių variantų už panašią kainą nebrangių. Bet jeigu ką, tai kodėlgi ne. Ir beje, šitos rytis dar eina į Lancia Delta Stratos. Ten 150 kažkiek kilovatų. Įmetimą gal čia belė net neprisukom. Išvarysim rytoj vis tiek perėtę, tik tai gausim. Tai pažiūrim, gal netyčia atsigavo, nes ištraukiau ten. Atbėsiu.
Praplūdau, nors ten nėra ką plaukti. Vakvaidis dar vienas pagerės biškutį. Tai pabandom išlup dar tą žvakvaidį vieną prakirusį. Galbūt rasim kuo pakeisti. O, koks mielas trumputis žvakvaidis. Pakeitus tą ryte, tai neatsakyčiau, atsigavo puntukas mūsų. Anksčiau būdavo taip dar pergazaus normaliai, taip pridūsta, taip suburbuliuoja. O dabar puikiai tiesiog. O jau lupa, žinokit kaip, tai eik tu savo. Originaliai kem 4 kW, bet šitą ryte pakeitus, man atrodo, kokia 80 pasidarė. Kažkoks įdomus šlep garsiukas ir mūsų puntukas kreivai stovi. Kas tau nutiko? Šnipščia gyvatė. Turim zabaskę, kuri irgi daug žada. Žiūrim, ką jinai mums papasakos. Tai užmetim šitą dešrainį, bent jau žena ratą tikrai orą geriau laiko, bet tik tai, kad manau, jisai ilgai jau irgi nelaikys, nes ten bagažnikė, žodžiu, pragulėjęs, supuvęs visas. Ir dar, kaip matau, padariau labai gerą kriukį savo, ventiliaus nesimato, kur yra. Nepataikiau matyti iškišti ten, kur reikia, nes jis čia turi būti, dabar paslėptas ir jeigu reikės pripūst ratą šitą, tai reiks jį nuimti. Oi, tu lokai genijus koksai. Tai pakeitus tą ryte, žinokit, kurio sąnaudos nukrito taip normaliai. Ir dabar jau jos nukrito iki tokio, kokios turi būti, jau kaip 1-2 variklių spirgui. 6,5 litriuko mieste praktiškai režimas. Tai žodžiu, jo, dabar jau pakenčiama. Pirmai buvo virš 7, kiek atsimenu. O atrodė normaliai važiuoja viską. Nu, aišku, kol pradėjo nedirbti visai tas cilindras, bet vat... Žodžiu, dabar gerai, nukrito, galima važiuoti. Aišku, užknisuojau, kažką tai reiks upgrade'inti, bet kol kas dar vis tiek padrošimės jį. Nors jeigu su E30 ir starletu viskas ok, tai manau, kad jį stumsim šią vasarą. Galės džiaugtis, koks sekantis žmogus ilgai ir laimingai drošti. Net laikiai mūsų puntuko amortizatorius originalus paliktas kairys, tai teks ir jį pakeisti. Nes pradėjau labai straksėdam posūkių, taip labai nemaloniai, o taip norisi gerai posūkių išimt, supranti, ten pagainio ten baisiai su kokia šustra mašina, kur tiesiojų spaudžia ten belekaip, o posūkių velkasi. Ar jūs pasiruošę puntuko top speedui? Aš tai nelabai iš tikrųjų, bet reikia.